Labas rytas. Labas rytas. Skanios kavos. Kaip dienai nusiteikus? Gerai. Pirmadienis. Puikiai, pirmadienis. Gerai. Eisime, pasiruošėm ir pradedame darbas. Pirmas dalykas, tai visą laiką būna įsijungti kompiuterį. Visi pacientai iš vakaro jau būna išanalizuoti. Belieka tik viską padaryti, ką planavo. Brūkšnis kavos ir pirmas pacientas. Koks pirmas pacientas? Šuniukas. O ką su juo darysim? Chemoterapija. Būtent. Tai va, važiuojam. Mažutė, Eiri, kaip tu gyveni? Tai augintiniui yra dėl ligos pašalinta viena galūnė. Jaučiasi puikiai, judėjimą truputį jums vėliau parodysime, kaip judam. O šiandien mūsų planas pasidaryti chemoterapiją, kraujo tyrimus darome, bendras morfologija ir būtinai rentgenas. Prie osteosarkomų labai svarbu stebėti plaučius ir nuotrauka daroma yra maždaug pagal ligą, šiaip dažniausiai kas 2-3 mėnesius, jeigu nėra didelio poreikio, o mes šiandien kraujukus, kateterį ir viskas pagal protokolą. Kas visada yra daroma pirmiausia, tai žinoma, priimamas yra pacientas, tada daromi kraujo tyrimai ir antras dalykas, kas yra labai svarbu, tai yra chemoterapijos skaičiavimas. Bet kuriuo atveju chemoterapiją suskaičiuoti užtrunka nemažai laiko. Aš labai daug darbo pasidarau jau iš namų, kad man būtų darbe paprasčiausiai viskas lengviau ir greičiau. Kągi, atlikę visus tyrimus, šuniukas puikiai pasiklojęs. Labas. Ir dabar mes čia taip draugaujam. Dažniausiai užtrunka apie pusę valandos. Pirmą, ką mes darome, tai lašinsime tau, kad tavęs nepykintų. Tarp kitko, gyvūnui visiškai nieko neskauda, nes jisai visus vaistus gauna per veną. Kodėl reikia būti šalia augintinio? Todėl, kad visų pirma stebėčiau augintinio būseną, būklę. Ir kitas dalykas, turiu prižiūrėti, kad augintinis nejudėtų, nes jeigu augintinis pradeda judėti, tada yra tikimybė, kad gali sujudėti kateteris, sujudėjus kateteriui, didelė rizika, kad cheminiai vaistai gali patekti po odą, kas yra labai labai blogai. Tai bet kuriuo atveju, kad to niekada nebūtų, taip jau yra didžiausios rekomendacijos, kad būtume visada tuo metu su gyvūnu. Ar šeimininkams galima būti? Iš esmės taip, bet reikia žinoti, kad tai yra cheminiai vaistai. Ir tiesiog dėl rizikų visų stengiamės, kad šeimininkai nebūtų, bet šitas filmukas tam ir yra, kad jūs matytumėte, kad jūsų gyvūnas tikrai nebūna paliktas vienas chemoterapijos metu ir vaistai yra lašinami kartu su manimi. Jei mes bėgiojam, dūkstam, visiškai pilnavertišką gyvenimą gyvenam. Eiri, ateik pas mane. Draugė, ateik. Eiri, ateik. Dar net nepagaučiau čia važiuos. Eiri, ką? Kas ten? Kas ten važinėja? Ką? Kas ten? Kas ten? Va. Šiandien mes turime perlą ir su perla iš tikrųjų turime sudėtingą ganėtinai situaciją, nes mes turime atlikti kastraciją, mes turime atlikti pieno liaukų pašalinimą, nes plinta navikinis procesas. Ir dar ką mes turime padaryti, tai mes turime atlikti kojos plastiką, nes ant kojos yra mastocitoma, susiformavęs darinys ir buvo leistas naujos kartos vaistas Stelfond. Vaistas yra geras, bet yra problema tame, kad pas darinys, mano manimu, jau nuo pirmos minutės jisai buvo per didelis, kad mes gautume efektą. Ir kaip ir galvojau, taip ir atsitiko. Vėliau parodysiu patį darinį, kaip jisai atrodo. Ir šią dienai, pasak šeimininkų, jisai yra ganėtinai smarkiai netgi po operacijos padidėjęs. Perlutė. Čia mūsų ilga operacija lauks, nes turim vis tiek perėti prie to, bet aš galvoju, gal viską nusiskutame, apsižymime, po to vieną pasakyti, aišku, dar dantis turbūt. Ir dar dantų turbūt apnašų turi. Ir čia dar. Mūsų šuniukas jau miega, viskas ganėtinai stabilu ir apie patį augintinį. Šitas buvo šeimininkų teigimu gydomas, leidžiama į vaistai, bet
Efekto mes jokio negavome. Kaip matote, jisai net yra padidėjęs ir turėsime daryti čia plastiką. Tada pieno liaukos yra čia guziukas, tada čia guziukas, čia guziukas, čia guziukas ir kitoj pusėje lygiai taip pat guziukas. Dar darysim kastraciją. Dabar viską dezinfekuojame ir ruošiamės operaciją. Pirmą vieną, po to eisime kitą. Mūsų operacija baigėsi net neprasidėjus, nes iš tikrųjų pradėjo stoti šuniuko širdis. Kitaip tariant, nenormalus visiškai kvėpavimas atsirado. Tai Eglė dabar patikrins, kas čia mums yra atsitikę, kodėl mes gavom tokią reakciją į operaciją, nes mums reikalingos kokios 3 valandas, tai iš esmės, tokios būsenos, kai buvo išoperuoti 3 valandas augintinį, tai yra neįmanoma. Bet būna tokių situacijų, kada turi viską stabdyti, kad gyvūnas liktų gyvas. Kągi, taip kartais būna ir iš tikrųjų pasireiškia labai stipri takikardija 230, gyvūnas miegantis, o mes turime labai sutrikusi širdies ritmą, operacija buvo staigiai nutraukta, augintinis pažadintas, atlikti papildomi tyrimai, dabar bus paskirti vaistai ir po 2 savaičių jau yra iš karto suplanuota operacija papildomai, bet su vaistų pagalba mes sukontroliuosim situaciją. Ne pirmas ir tikrai ne paskutinis atvejis, kada reikia žaibiškai nutraukti operaciją ir pasiskirti medikamentus, kad būklę stabilizuotų. Visko būna, svarbiausia augintinis sveikas, gyvas ir atsikėlęs. Svarbiausia yra gyvybę užtikrinanti operacija. Tai šiandien mes to tiesiog padaryti negalėjom.